Aš tau nusinčiau šiandien video pasižiūrėti, kaip Lekstutis aiškina, kaip jisai persekioja Zigmą Vaišvilą, Audrunaką, ten visus kitus, kurie buvo susirinkę į kokį ten dvarą, kažkokį tai renginiui. Ir Lekstutis atviru tekstu pasakoja, kaip jisai atsiuntė ten savo žmonės, kurie buvo pasiruošę klausimus užpulti Tutkų. Užpulti Tutkų ir būtų užpuolę ir kad viskas jam nepavyko, nes Tutkus neatvyko. Ir tada jisai pradeda leisti visokius gandus, kad Tutkus prisigėrė ir taip toliau. Tačiau, eina tokie ir būtent iš šitos pusės, dėl ko, va čia sako, man prašom išdėstyti argumentus prieš Vaitkų. Neturiu aš jų prieš jį argumentų, aš tiesiog mėginau jį atskleisti mielai publikai ir jisai atsiskleidė. Aš nemanau, kad ten prie pabaigtų interviu reikia pridėti snarglį ir pasakot, ką aš ten pamačiau. Kas turėjo akis, viską pamatė. Ir apie Tutkų, ir apie Vaitkų. Geresnė taktika. Tutkus nori taikos, Vaitkus nori pasiduoti Rusijai. Aš pagalvoju, reiktų pasiduoti Švedijai. Taip. Paskelbti karą ir greitai pasiduoti. Nu, taip, protingiau. Bet taip pat mūsiškiai ieško ne Švedijoje gero sveikatos apsaugos modelio. Jie ieško Amerikoje. Jie ruošiasi toliau privatizuoti mediciną. Taip, taip. Čia yra vienareikšmiškai. Tai va, tai dabar... O mes užuot kovoja už medicinos neprivatizavimą, už igničio deprivatizavimą, ne? Mes turim čia aiškinti santykius tarp mažų nykštukų, kurie visi gaus po 1%. Tai va, žinokit... Prezidento Seimo rinkimuose. Tai... Ir nesivienis ne už ką, nes konservatorių kabinetai vadovaujami galimai dar ir to asmens, kurį Nakas minėjo. Taip. Nes aš pažiūrėjau, jis Lietuvos geležinkeliuose buvo tas Liesuraitis, ir Lietuvos keliuose, čia tikrai Roko Masiulio, iškiai konservatorių, liberalų sąjūdžio. Tai va šita publika, čia mums ir steigia tų kandidatų partijų. Dviejų partijos Aušros pavadinimų, keturios su pavadinimu Lietuva. Ir dar čia matyti jų dauginsis, dar čia Nauskinė kažkokia partija steigė. Su... Jo, ten, čia ne. Tai va čia va, visa ta kompanija buvo nuvažiavusi. Ten nuvažiavo Vaišvila, Tutkus, Gorienė, Tutkus ir Gorienė turėjo atvažiuoti ir jų partija, bet jie netvyko. Ir va apie tai Lekštutis be pasakodamas, kadangi jisai yra, nežinau, jisai yra prikalbėjęs visokių dalykų, įskaitant, kad jisai yra priklausomas nuo VSD po tų visų bylų, kada jisai buvo pripažintas ten kažkokį tai naratyvą, skleidžiantis ir visokius kitoks. Nu, tai čia jau jo ten reikia. Nu, jis turbūt atstovas yra Eduardo Vaitkaus. Jo. Tai va, bet jisai ir organizuoja, va šita, iš šitos pusės eina tas organizavimas toks pats kaip iš jie kaip viens primėl, kaip iš Laisvės partijos šito buvusio mero aplinkos Šimašiaus aplinkos ėjo tas mėginimas uždaryti OPTV, ten uždaryti kitą visą Karolis, Karolis Žukauskas. Va, tai lygiai toks pats Žukauskas su lygiai tom pačiom intencijom yra va šita hebra. Veikia šitam sparne. Darykime... Steikime 100 partijų, varykime 150 kandidatų, taip, uždarykime, heitinkime. Taip, tai aš dėl to ir kreipiuosi į mūsų žiūrovus. Tik skirtingai nuo konservatorių nesikeikia rusiškai, ar ne? Vienintelis skirtumas. Ne. Man, mažai susipažinu su tais visais žmonėmis. Yra vis dėlto vienas skirtumas. Pasižiūrėjau, kadangi ten buvo pirmas Vaitkaus interviu, tai aš daug ten pasisėmiau visokių dalykų. Aurelijau Rimkau, aš tai sakyčiau, vat vieną dalyką, ką aš galiu pasakyti apie Eduardą Vaitkų, jisai Aurelijus Rimkus rašo, vienintelis realus prezidentas. Va čia yra didelė klaida. Na, čia netgi klastojant smarkiai rinkimų rezultatus, šitas yra sunkiai pasiekiamas rezultatas. Nebent stovė žali žmogeliukai prie... Bet tu pamatysi, Landsbergiečiai surinks parašus elektroniškus. Tai vat, jeigu jūs dabar neparašysite, vat, Janutinė Landsbergio pakalikė, tai vat už tokius aš tikrai neįrodinėsiu, kas parašė knygą apie Landsbergį ir apie tai, ir jų visą giminę ateinančią, ar jūs skaityti nemokate. Tai vat aš jums pasakysiu taip, kad jeigu vat tokių dalykų čia nebus, nes čia yra dezinformacija tiesioginė, o tokie dalykai, kai lieka,
Tai tada jie teršia... Landsbergis pačių... ir surinks parašus elektroniškai taip, Vaitkui. Pamatysite. Agituos ir konservatorių partija elektroniškai pasirašys. Tai aš tiesiog sakau, kad rytoj kažkokia tai įdomi Vaišvilas bus spaudos konferencija, kur jisai turėtų papasakoti šį beitą apie visus šitos dalykus. Ir netgi gali paaiškinti, kas yra VSD agentas Vikingas. Aš jį viršelį įdėjau. Tai kas žinote, kas yra VSD agentas Vikingas? Parašykite, jeigu turite tokių dalykų. Audronė Laurinavičienė, labai dėkui, iš tikrųjų laikomės, o kas mums belieka? Mes visi laikykimės ir naudokimės tikrai superčiatų ir visais kitais dalykais, kad mes išsilaikytumėm, ne tik tai laikytumėm, bet išgyventumėm, nes to iššildymo sąskaitos ateis ir kažkam tai bus sunku. Tai va, tai dabar, kas yra toliau? Toliau eina tokie keisti dalykai, čia tuoj baigsime mes šneką apie tą tokį nesisteminiai grupiai, dabar yra mūšis, ką vadinti nesisteminiais? Vaišvila sakė, kad jisai matantis tik tai du, Vaitkų ir Tutkų, ir va dabar va čia šitame visame vyksta visas tas, nes Vėgėlės, jisai kadangi išsilavinęs, kadangi baigė ne Lietuvoje universitetus, tai yra absoliučiai testas. Landsbergiečiai, o čia Nako, bei ačiū Nakai už terminą, Landsbergiečiai ir šitą ir... sutinki, puikusgi, landsbergiečiai. Landsbergiečiai ragins pasirašyti už visus kandidatus, išskyrus už Vėgėlę. Va, galiu lažintis su bet ko. Lažintis, taip. Jėzus Marija, viešpatie šventas. Lažintis. Va. Jėzus Marija, vienas žodis rašosi. Va, Džeirana rašo, kad VSD agentų pravardę Vikingų vadina Lekstutį. Vat aš irgi esu tokius dalykus girdėjęs, jisai žino mano telefoną, jisai gali dabar paskambinti ir pasakyti, taip yra ar taip nėra. Arba tiesiog paskambinti, Lekstutis galėtų dabar į studiją, aš nebejoju, jisai dabar tai žiūri, visiems visus ragina nežiūrėti, bet pats sėdi ir žiūri. Tai aš tikrai, paskambinkite, ponė Lekstutį, va čia telefonas netrukus į studijos įsižieps, tai vat imkite ir paskambinkite ir pasakokite, kad kas yra agentas, VSD agentas Vikingas ir kuo jisai užsiminėja. Nes dabar yra staiga supjudyti, anksčiau lyg tai atrodo Vaitkus, Tutkus, jie čia kartu diskutuoja, vienas kito mintis užsirašinėja. Dabar vienas kitą naikins. O dabar jie yra vienas prieš kitą nustatyti. Būtent, ir kausis iki mirties. Ir kausis iki mirties. Pražus. Ja, va šitas momentas... Pražus, jie praras, kiek dabar gal 9000 eurų užstatas prezidentinės. Taip. Tai jie praras tos užstatus abu. Jam landsbergiečiai surinks parašus, jie vargšai mokės tos užstatus, gaus po 0,7% ir netekstų. Nes norint susigražinti užstatą prezidentinį, reiks surinkti 7%. Sorry. 7%? 7%. Žiauru. Tu atgavai? Taip. Kokie žmonės pas mus sėdė. Nes tu surinkai, tu buvai antras? Ar ne, tiesiog tuo metu nebuvo specialiai steigiamios nei partijos, nei kandidatai. Ir aš jums priminsiu, kad jūs šiandien matėte šviežią pavyzdį, kaip mėginama sukompromituoti Audrius Nakas dėl jo pažiūrų. Arba dėl to, kaip jisai kūrė savo kanalą ir leidžia ten visiems pliurpti. Iš pavydo. Bet kaip buvo marginalizuotas, tai aš dabar pasakysiu, prisiminkite, ką jums pasakojo apie Naglį Puteikį. Ir kaip žmogus iš to, kuris surinko 9% per prezidento rinkimus, vienas pats, metė iššūkį grybiai. Ir buvo visus išgazdino to, ir tada buvo pradėta nuosekliai jį marginalizuoti. Kokios istorijos buvo pasakojimas, ir aš norėčiau paklausti, ar negėda tiems, kurie sakė ir žvengė už kampo. Aš manau, kad negėda, bet turėtų būti gėda, nes kitą dieną... Būtų negaliu skūstis, kratos nedarė. A. Nors nedaug trūko. Bet aš sakau, kad čia šitie metodai tie patys. Galiu pasakyti, kad reiškia, man vienas spectarnybininkas prisipažino, kad rinko apėjo visus absoliučiai žmonės, kurie mano rinkimų kampanijai paukojo daugiau negu 100 litų. Visi žmonės buvo apeiti ir klausinėti, ar nėra ryšio tarp mano kaip paminklosaugininko derinimų Klaipėdoje ir šitų, reiškia, pervestų aukų prezidento rinkimų. Visi lygi vieno buvo apklausti. Kokie neoficialiai, darbštų žmonės? Neoficialiai, nekviečiami policija, bet neoficialiai.
kokie darbštų žmonės. Dabar dar iš šitų tos nesisteminės kompanijos. Nida Vasiliauskaitė daug papasakojo, iš tikrųjų buvo užpulta pono Vaitkaus aplinkos už tai, kad jinai pasakė ne, atsisakė su ponu Vaitkum jungtis, ten pridėti prie jo 500 rėmėjų, savo rėmėjus, kurių jinai turi gerokai daugiau, kelis kartus daugiau. Tai ir jinai ir pakeliui buvo pasakyta, kad pavyzdžiui, ponas Vaitkus bijosi celofano. Beje, celofanas rytoj čia bus šitoj studijoje ir turės su manim tavo tokį, kaip ten vadinasi, hot talk. Nu, tokį sunkų pokalbį. Karštą pokalbį. Bus smagu. Visi junkite. Tu jo paklausi, kodėl jis nesivienyje. Būtinai. Kodėl jisai nenusijima Vėgėlės naudai. Taip. Nežinau. Jisai dar pasižiūrėsim, ko aš surašiau. Aš čia paklausiu ir kino krymas būtinai. Nors kiti sako, kad čia toksai banalus klausimas, Nida visą laiką kritikuoja banalus klausimas. Tai vat, Nida pradėta persiekioti, aš tai jums sakau, žinot. Geresnis klausimas, kino Jeruzalė. Kino Jeruzalė, irgi geras klausimas. Tai Nida atkirto į va šitą puolimą prieš ją, išvadindama tos žmonės, kurie ten puolė. Anaip tol ne tos, kurie ten pritarė ar nepritarė ir turi kokiu nors ten argumentų, bet tiesiog tos, kurie ją puolė, heitino ir taip toliau, vaitkolakiais. Ir keletą čia porą jos Facebook'e atradau tokių karikatų. Ai, va čia vat, jinai buvo užpulta va taip, ponas Vaitkus, taip solidžiai, po to, kai pasiūlė prisijungti prie jo, išvadino, va čia būkime vieningi, tai čia yra lėkstučio reikalas jau visas. Fonas uždėtas šitos LGBT vėliavos jau čia sugalvotas. Jinai tiesiog, va čia yra klausinėjimai, va čia ją tai pozicionavo Vaitkus, kuris visai, Lėkstutis, būkim vieningi, yra Lėkstučio, kuris prieš tai mėgino su jie susivienyti. Vat matote, kaip va čia ir klausimas. Turi ponas Vaitkus kokius nors principus ir įsitikinimus, ar jisai į bet kokią vėliavą susivyniojasi valdžiais? Ne, nu, jo misija yra nepraleisti Vėgėlės į antrą turą, kaip ir dalis taip, kitų kandidatų. Ir tarp kitų sociologai tą patį sako, kad iš principo Tutkaus, pas Delfi, va šitas yra visas reikalas, tai sako, kad po kelis procentus nukrapštyti nuo Vėgėlės, čia ir yra funkcija tų, kurie Tutkaus ir dar vieno.